Šiandien Kimba laidą remia Katerių ir Valčių salonas Laivynas. Sveiki, gerbiamieji žvejai ir laivybos mylėtojai. Šventiškai noriu pranešti, kad nenumaldomai artėja mūsų laivybos sezono atidarimo šventė, kuri vyks gegužės 27 dieną mūsų draugų Smiltynės jachtų uoste. Iš ten startavę žvejai ir varžybų dalyviai žvejos iš valčių ir katelių Kuršių mariose ties Kiaulės nugara ir už pagautą didžiausią žuvį jie gaus pagrindinį prizą Bayliner CC5 katerį. Už antrą vietą Dulkan Baltis, už trečią vietą pasiplaukėjimas su motorinė jachta šešiems asmenims. Taigi, po ilgos kelionės pagrindinis prizas atkeliavo į Lietuvą ir pradenkime uždangą, pasižiūrėkime, kaipgi jis atrodo ir koks jisai yra. Pažiūrim. Šis kateris yra vienas iš naujosios kartos Bayliner katerių, kurių dugnas yra M formos. Tai yra, nepaisant tradicinio V formos kylio, kuris skrodžia bangas, šonuose yra lyg pontonai, sudarantis labai didelį stabilumą. Ir dėl to šitas dugnas vadinasi M. Kaip praeitą sykį pasakojau, yra keletą modifikacijų šito katerio. Jis gali būti visiškai atviras, su daug svetainių, šeimai pasibūti, pasiplaukyti, ne žvejam. Čiagi mes turim universalą, kur yra centrinė konsolė per vidurį su šešiais meškerių laikikliais, didelė platforma spiningauti priekyje, gale ir taip pat jie galima uždengti, padaryti deginimuose gultais ir panaudoti tiesiog pasibuvimui su šeima ant vandens. Tai kaip atrodo katerio atėjimas į šviesą. Patogus, saugus, net vaikams galima sulipti ir šitie relingai sudaro galimybę saugiai būti ant vandens. Štai jisai, gražuolis. Norėčiau tokį turėti kasdieniai žvybai. Jo ilgis yra 5,40 m, plotis 2,22 m ir be abejo pagrindinė jo ypatybė, kaip ir minėjau, matosi čia, gale. Štai jisai. Tas naujasis M dugnas. V forma ir du pontonai. Jūs galite maudytis įvairias vandens pramokas, turėti šokinėti nuo atskirų jo pusių, jis net nepasvirs, dėl to, kad jis yra labai, labai stabilus. Kągi, galime apsidairyti po jo vidų. Pirmiausia, patekę į katerį, mes turime galinę platformą, po kurią galime vaikščioti.
Ir perplaukiant iš vienos vietos į kitą, čia yra paslėptos atverčiamos dvi sėdynės, kuriuose jūs galite labai komfortabiliai sėdėti, besilaikydami už šitų šoninių laikiklių. Tarp jų, kaip visada, žvejams yra puikiai įmontuotas galingas aeratorius. Tikrai labai patogu čia žvejojant tiesiai mesti jūsų laimikį. Visas denis suprojektuotas taip, kad jo grindys yra aukščiau už water liniją ir kaip matome šitose didelėse ertmėse, jis yra savaime nutekančio vandens. Tai yra, jums netenka nerimauti, ar jūs gerai užtentavote ir palikote katerį uoste, savaime patenkantis vanduo, natūraliu būdu, nutekės į apačią. Center console išdėstymas yra ypatingas tuo, kad skirtingai nuo tradicinių kitų žvejybinių katerių, kur yra konsolės dvi šonuose, atsiranda papildomas va šitas gabalas žvejoti. Jame tikrai labai patogu priejus čia tiek žvejot, tiek jūran didesnių bangų atsiriemus nugarą įsitaisyti. Be abejo, visas stiklas apdėtas reilingu, metaliniais vamžiais sudaro tiek ir patogumą, vaikščiojant, kai reikia čiuptis taigi iš kažkur laikytis, tiek galima sumontuoti įvairiausius papildomus priedus, kuriuos mes puikiai žinome. Tai ir meškerių laikikliai papildomi, ir lempos, ir įvairiausi prietaisai gali būti montuojami prie šių relingų. Einant į priekį, šiuo atveju mes turime paruoštą, pilnai uždengtą visą priekinį kokpitą. Tačiau, jeigu mes nuimame visą galinę dalį, štai, čia, kągi mes turime? Mes turime atsisėdimo vietą vienam arba dviem žmonėms plaukiant į žvejybinį tašką. Noriu jum priminti, kad šio katerio keliamoji gale leidžia plaukioti saugiai su juo penkiems žmonėms. Ir tikrai sąskaita tokio protingo, ergonomiško jo išdėstymo vietos užteks visiems. Po šitą sėdynę mes turim galingą gilę ertmę, kur galime susidėti gelbėjimo liemenės, švartavimosi virvės, transus ir įvairiausią kitą mūsų įrangą. Tiek žvejybinę, tiek gelbėjimo, tiek kitus pagrindinius elementus. O toliau šnekant apie priekį, kur nuėmus paminkštinimus, štai atsargiai visą tai padarysiu, nes visą tai skirta mūsų čempionui. Tas, kas pagaus, kam pasiseks pagauti gegužės 27 dieną didžiausią žuvį, jisai čia galės turėti priekinį žvejybinį denį. Pažiūrėkime, kaip čia viskas išdėstyta. Štai yra žvejo kėdės lizdas. Atsisėdęs čia, jisai sukiodamasis gali žvejoti visas puses ir turi daug vietos. Ir priekyje mes turim vieną, dvi, tris galingas daiktadėžės. Tikrai čia vietos yra labai daug. Čia yra pajungimai, masės, atjungėjai, vietos dviems akumuliatoriams. Tikrai protingai sugalvota, nes šitas kateris yra paruoštas su fishpack paketu. Tai yra aeratorius, reilingai, lizdas priekiniai žvejo kėdei
ir speciali platforma velkiavimo varikliukui ir inkaravimo varikliukui, motorgaidui. Taip kad visoms žvejybinėms kelionėms yra paruošta. Šitoj vietoj patogu, aukštai stovi, stabilus bortai, gali žvejoti, tvičinti. Nu, labai smagus kateriukas. Tenais už konsolės ne visai tradiciškai įprastiems kateliams mes turim tokio tipo vairavimo vietą, perplaukiant iš vienos žvejybinės vietos į kito. Bet tai yra pakankamai populiaru Amerikoje ir šita trama yra patogi ir žvejojant, vaikštant aplinkui katerį iš įvairiausių pusių. Kai yra variklio valdymo pultelis padarytas iš viršaus konsolės, jis yra saugesnis tuo aspektu, kad skirtingai negu šoninė variantė, praeidamas šone neužkliūsi ir neįjungsi priekinio arba atbulinio bėgio, bet be abejo to saugiklis yra masės jungėjas, kuris turi būti prisiektas prie jūsų drabužių arba rankos. Variklis. Variklis šitam kateriui gali būti nuo 50 iki 80 arklio jėgų. Aš manyčiau, 60-75 būtų pats optimaliausias. Arba be abejo Evinrudas dvitaktis su savo startiniu momentu didesnio sukimo gale galėtų kompensuoti šiek tiek arklių trūkumą. Taigi, gerbiamieji, štai šitas gražuolis kateris gali būti jūsų. Viskas, ko jums reikia, gegužės 27 atvykti į mūsų šventę, sudalyvauti varžybose, truputėlį paburti sėkmės ir pagauti didžiausią žuvį. O vakare gražiame jaukiame smiltinės jachtų uoste pasėdėsime, paklausysime didžėjaus Golden Age merginų koncerto ir pabūsime visi kartu. Tiek šią gražią šventišką dieną norėjau papasakoti jums laisvybos rubrikoje ir kaip visada atsisveikindamas jums sakau smagaus plaukėjimo. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas.